Sveikas merginas. Šiandieną noriu pasidžiaugti, kad Dr. Hauškos dekoratyvinės kosmetikos krepšelyje yra du nauji produktai. Tai yra tas pats produktas su dviem atspalviais skirtingais. Jei matote, vienas yra šiek tiek šaltesnis, kitas šiltesnis, tai kuo jie vienas nuo kito skiriasi, ar ne? Tai jeigu jūsų veido oda yra blyški, tokia papilkėjusi, tada reikėtų naudoti štai šį aktyvinantį pagrindą. Jeigu oda yra švelni, įdegusi, na, tokia kokia daugelio lietuvių, sakyčiau, moterų, tuomet reikėtų rinkti štai šį atspalvį. Kaip galima naudoti šitą būtent pagrindą? Tai galite jį dėti tiesiog ant savo dieninio kremo. Užsidedate dieninį kremą, tada pusto šepetėlį ir gražiai visą veiduką pasidengiate. Tai suteiks ir šiek tiek skaistėjimo, ar ne? Šiek tiek pamaskuoja, nes, pavyzdžiui, žali atspalviai raudonį maskuoja, violetiniai pigmentinės dėmelės, tai truputį turėsime tą efektą, tarsi būtų lengvai užtepta pudrytis. Na ir tuo pačiu atrodysi žymiai geriau nei be pudros. Tai aš šiandien užsidėsiu vieną produktą ant vienos pusės, kitą ant kitos, kad galbūt jūs galėsite pamatyti, koks yra skirtumas. Tam naudosiu pūstą šepetėlį. Kodėl pūsta? Nes noriu labai lengvai pasidengti pudrytę. Taip. Kai pradedu tepti produktą, iš karto toks jausmas tarsi oda visa raudona, ar ne? Bet palaipsniui šis efektas, na, nurims. Ir susilygins natūraliai su jūsų odos atspalviu. Matote, jau tinksta tas raudonumas. Švalau šepetėlį ir imu kitą priemonę. Kita priemonė tokio rausvo efekto nesuteiks. Na, jinai gal daugiau man ir pamaskuos šiek tiek veiduką. Norisi vienodo apšvietimo, kad jūs pajaustumėt, koks yra šių produktų skirtumas. Taip, pabandysiu padaryti dar nuotrauką. Produktas tikrai labai lengvas, tad efekto nesitikėkite, kad kažkas tokio bus super ryškaus. Tai galbūt labiau pastipama priejus, prieš ir po darant nuotrauką, ar ne, ir tada matomas tas efektas yra žymiai aiškiau. Tai skubėkite išbandyti ir jūs. Gražios dienos. Tiesiog.